Eimis statyto. Sveiki. Eimi medžiotojai. Ką įsikysi? Eimi medžiotojai. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotojai. Klausau. Pajausiu. Eimi medžiotojai. Sveiki. Eimi medžiotojai. Sveiki. Eimi statyto. Aš pasiruošęs. Eimi statyto. Ką įsakysi? Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi kirstų. Klausau. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Klausau. Eimi statytų. Sveiki, Eimi medžiotojai. Klausau. Supratau. Aš pasiruošusi. Klausau. Eimi statyto. Sveiki. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Klausau. Eimi medžiotojai. Sveiki. Eimi statyto. Aš pasiruošęs. Supratau. Klausau. Eimi kirstų. Eimi medžiotojai. Ką įsakysi? Eimi kirstų. Ką įsakysi? Eimi kirstų. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi dirbti. Klausau. Eimi statyto. Sveiki. Eimi statyto.
Klausau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi kirstų. Aš pasiruošusi. Sveiki, eimi kirstų. Klausau. Sveiki, supratau. Klausau. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi kastum. Ką įsakysi? Eimi kastum. Klausau. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi kastum. Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Eimi kirstum. Eimi statytum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Tavo valia. Pultie. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Tu jau... Eimi. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum.
Sveiki, Eimi Kirstun. Klausau. Stygiuosi. Ką sakysi? Eimi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi kastum. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Ką jis išdys? Eimi. Klausau. Pirmyna. Ką jis sakysi? Ušiapė. Tavo valė, pirmyna. Klausau, viešpatė. Tavo valė. Ušiapė. Ką sakysi? Eimi kastum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Tavo valsiuos. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi kastum. Duodį dievę. Eimi. Ką jis sakysi? Supradau. Eimi.
ką įsakysi? Eimi statytų, eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi kirštų. Eimi statytų, eimi statytų. Eimi statytų, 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 eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Kauzau. Ką įsakysi? Daug. Tavo valėje. Ką įsakysi? Būtie. Kauzau. Stigiuosi. Tavo valėje. Pirmyna. Ką įsakysi? Kauzau. Pušiapė. Pultė. Tavo valėje. Klausau, klausau. Sveiki. Eimi statytų. Eimi kirstų. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Eimi kirstų. Eimi statytų. Ką įsakysiu esi? Duodį Dievę. Ką įsakysiu esi? Eimėsiu esi. Steigiuosi. Klausau. Eimi. Eimi. No. Klausau. Eimi kastu. Klausau. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką įsakys? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi. Ką įsakysi? Sveiki, supratau. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau, klausau. Tavo valėje. Stigiuosi. Klausau, eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau. Kuo jau pratau. Sveiki. Eimi statytų. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi kas? Aš pasiruošęs. Eimi statytų.
statybos, eini statybos, eini statybos. Kai sakysi? Eimi statytum, eimi statytum. Kai sakysi? Pirmyną. Eimi statyti. What is your strategy?
fit. Yes,